Sveiki visi sugrįžę, su jumis Dovilas Petkus ir čia mūsų naujoji savaitės įvykių apžvalga. Pradžioje pakalbėkime apie pinigus, o su lėšomis ir ypač artėjančių metų biudžetu reikalai Lietuvoje nekokie. Seimas nepradėjo 2024 metų valstybės biudžeto projekto svarstymo už tai, kad biudžeto projektas būtų išbrauktas, balsavo 63 Seimo nariai, prieš buvo 53, o 6 susilaikė. Opozicija pareiškė, kad Seimo biudžeto ir finansų komitetas, vertindamas parlamentarų ir komitetų bei komisijų išvadas, pažeidė Seimo statutą, reikalaujantį, kad komitetas apsvarstytų visus siūlymus. Tačiau reali šios istorijos išdava yra tai, kad valdantieji jau trūksta balsų net svarbiausių koalicijos išlaikomių vadinamų biudžeto balsavimo klausimų. Seimo kuluaruose jau netyla kalbos, kad vyksta ne tik valdančiųjų balsų mobilizacija, bet ir medžioklė opozicijoje. Taigi, nepaisant kritikos praėjusiai kadencijai apie nesurenkamus balsus, panašu, valdantieji patys atsidūrė ant politinės krizės slenksčio ir rizikuoja nepriimti naujo biudžeto, dėl ko finansiškai kentėtų visa šalis. Tačiau tai ne vienintelė finansinė valdančiųjų problema. Šią savaitę viešumoje pasirodė informacija, kad Lietuvai gali tekti mokėti milijardinę baudą. Baltarusijos kalio trašų gamintojai Belaruskali prieš Lietuvą pradėjus investicinio arbitražo procesą ir reikalaujant atlyginti nuostolius patirtus dėl sustabdyto trašų tranzito, reikalauja beveik milijardo eurų. Baltarusijos bendrovė investicinio arbitražo procesą pradėjo po to, kai Lietuvos vyriausybė pernai sausį negaliojančią pripažino Lietuvos geležinkelių ir Belaruskali krovinių gabenimo sutartį. Nuo vasario 1-osios kalio trašų gabenimas per Lietuvą buvo sustabdytas. Tranzitas nuo sienos su Baltarusija iki Klaipėdos uosto vyko ilgiau nei dešimtmetį ir pagal sutartį turėjo tęstis iki 2023 metų pabaigos. Motyvuodamas arbitražo procesų konfidencialumu, susisiekimo ministras Marius Skuodis detaliau šios bylos nekomentavo. Visgi įdomi mintis sklando socialiniuose tinkluose. Jeigu Lietuva dėl šios konservatorių politikos gautų milijardinę baudą, ją tikslingiausia paskirti sumokėti konservatoriam iš gaunamų dotacinių lėšų. Išmokėti tokią sumą Lietuvos valdantieji užtruktų maždaug 1000 metų. Seime tuo tarpu nerimsta ir bandymai įkasti pareigas einančiam šalies prezidentui Gitanui Nausėdai. Suburta VSD pranešėjo laikinoji komisija vadovaujama Sauliaus Skvernelio partiečio Vytauto Bako siekia išaiškinti, ar prieš ketverius metus pateiktas žvalgybos pareigūno pranešimas tuomečiam Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkui, tai yra tam pačiam Bakui, apie VSD vadovybės veiksmus tikrai buvo išnagrinėtas tinkamai. Išvados, kurios galimai susijusios su 2019 metų Nausėdos rinkiminės kampanijos komanda, laikinoji komisija žada pateikti prieš artėjančius prezidento rinkimus kitą pavasarį. Tokiais veiksmais jau nusistebėjo net ir prokuratūra. Prokuroras teigė, jog komisijai vadovaujantis Vytautas Bakas praėjusią kadenciją vadovavęs Seimo Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui buvo pirmasis susipažinęs su tokia pranešėjo istorija ir anot prokuroro Urbelio su medžiaga nesupažindino komiteto. Gaunasi, pirmininkas nori pats save išsitirti ir apie kokį nešališkumą mes galime kalbėti. Raginame komisijos pirmininką nusišalinti, kad nekiltų abejonių dėl objektyvaus tyrimo, sakė prokuroras. Dar daugiau tokią saviveiklą įvertino ir pats prezidentas Nausėda, pareiškęs, kad tokios komisijos sukūrimas yra nelegalus ir kad jis nesiruošia dalyvauti šiame politinėme šou. Komisija sudaro daugiausiai valdantieji konservatoriai, liberalų sąjūdžio ir laisvės frakcijos atstovai. Opozicija, išskyrus Demokratų sąjungą vardan Lietuvos, savo narių į šią komisiją nedelegavo. Seime trečiadienį vyko Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos šešėlinės vyriausybės posėdis, kuriame viena iš temų tapo įvykiai Domeikavoje. Kauno rajono miestelėje ruošiamasi kurti pusiaukelės namus, vidury gyvenvietės ir mokyklo apsuptyje, kuriuose lankytųsi nuteistieji. Visas pusiaukelės namų steigimo procesas buvo daromas slapta. Vietos bendruomenės apie tai sužinojo tik iš gandų, pamačius skelbimą, kad ieškomi darbuotojai pusiaukelės namam. Su vietos bendruomenė Kalnių integracijos pusiaukelės namų steigimas nebuvo diskutuotas, nebuvo viešinami ir kalėjimų tarnybos ketinimai. Viena iš labiausiai šokiruojančių susitikimo detalių su bendruomenė buvo tai, kad Kauno rajono valdžia slėpė šį atvejį nuo gyventojų, nes žinojo, kad jie vis tiek nepritars. Klausimas tada, ką atstovauja tokia vietos valdžia?
Man kas yra labai įdomu, tai nu, aš tiesą sakant klausiausi ir įsižiojau, kad tas pasakymas, kad nederinom, nes žinojom, kad priešinsitės, nu tai yra kažkas iš nesuvokimo operos. Aš tiesą sakant sunkiai įsivaizduoju tokį variantą, kad galėtų pasakyti dar kažkas iš žmonių, kuris yra rinktas atstovauti šiaip savivaldybės gyventojus, tai... Nu, man įdomu tada, ką atstovauja tie žmonės, jeigu jie bendruomeniai sako, kad mes jums nesakėm, nes žinom, kad jūs turit kitą nuomonę. Susitikimo metu taip pat paaiškėjo, kad pusiaukelės namų Domeikavoje pastatas yra įsigytas ne iš valstybės pinigų, o iš specialaus Norvegijos fondo. Kyla klausimas, ar tai nėra kažkaip susijęs su praeityje sklandžiusiomis paskolomis, kad skandinavai ruošiasi Lietuvoje statyti kalėjimus ir čia deportuoti savo nuteistuosius. Vietoj to, kad išnaudoti visus pastatus Pravieniškėse, dabar užsimota kalinių integraciją vykdyti pačiame Domeikavos miestelyje. Susitikimo metu buvo priimtas sprendimas, kad kalėjimų tarnyba kreipsis į Seimo narį Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstovą Dainių Gaižauską, kuris formuos darbo grupę su tikslu sutvarkyti visą teisinę bazę ir reglamentuoti pusiaukelės namų steigimo procesus, kaip svarbiausia tiksla iškeliant tai, kad pusiaukelės namai nebūtų steigiami ten, kur bendruomenės nepritarė, ypač ten, kur kaiminystėje veikia ugdymo įstaigos. Tikėtina, kad pakilus tokiai bangai ir susivienijus tiek Domeikavos bendruomeniai, tiek politikam, šis procesas bus bent jau pristabdytas. Visgi galima pasidžiaugti, kad šį kartą lietuviškas nuolankumas nelaimėjo, o sukilusi bendruomenė atstovėjo už save ir savo vaikų ateitį, bei reikalaus priimti tokius sprendimus, kurie įgyvendintų žmonių valią. Tuo tarpu prezidento kandidatų sąrašas pasipildė dar vienu atstovu apie sprendimą kandidatuoti į šalies vadovo postą nuo Laisvės partijos pasiskelbė buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas. Jau pamiršusiam verta priminti, kad šis ponas, vadovaudamas Konstituciniam teismui, nesibodėjo laužyti Konstitucijos pagal LGBT ideologinės nuostatas. Tai dar šiemet Vilniaus miesto apylinkės teismui atmetus prašymą dėl tos pačios lyties asmenų partnerystės įregistravimo, ponas Žalimas pareiškė, jog tokie teisėjai apskritai Lietuvoje neturėtų dirbti. Reikia pastebėti, kad vyksta banalus daug kur vakaruose pavykęs bandymas per teismus, taigi antidemokratiškai, įteisinti gėjų santukas. Ir modelis visur tas pats, ignoruojant aiškią nacionalinę teisę, remtis selektyviais pavyzdžiais iš prieštaringos europinės teisės. Vilniaus teismas visiškai pagristai tokį bandymą atmetė, tačiau taip neatrodė Dainiui Žalimui. Apskritai sakyti, kad kažkas neturi teisės dirbti ne dėl neskaidrumo, neefektyvumo, teisėjo etikos pažeidimo ar dar ko objektyvaus, bet dėl to, kokius sprendimus priima milžinišką vertybinį krūvį turinčių klausimų, yra absoliuti ideologinė cenzūra. Ir štai tokį kandidatą turėsime ir prezidento rinkimų paletėje. LGBT kandidatą, kurio valdymui apibūdinti daugiau tiktų ne jo cituojamas lygiateisiškumas visiems, o vaivorykštinė diktatūra, siekiant perauklėti nepakankamai tolerantišką, anot Žalimo, Lietuvos visuomenę. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo šią savaitę mūsų laidą. Su jumis buvau aš Dovydas Petkus ir iki kitų susitikimų. Iki.